Осы сусиюнге дубуре, Лятуба шимбечо прога, паруше пасиродима, куриз парода, кейп кито Лятубас музика, бей шокей пер шимта мету. Гера жирейма. Įsistebėjo netgi mumis, mes visi vieną į kitus langus žiūrėm.
nesąmonė. Šioje stovykloje nėra jokių vagių. Bet mata. Jūs nieko nematėt. Dabar stojate įsteigiant dačią. Tokios nesąmonės. Stojatės. Penkiatis spaudimai. Ič. Ni. San. Či. Ko. Stojatės. Ir daugiau tokių nesąmonės negirdėčiau. Tai bus penkiatis spaudimo ir atiškos savo kepurės. Os. Три полоски, три полоски. Bet niekaip negaliu prisiminti. Gal man padėsite ją prisiminti?